Sveiki, čia yra La Maista, aš esu Luka ir šiandien atvažiavau Karmėlovai, kur ne tik garsėja dėl cepelinų, bet jau pradėjo garsėti dėl Mario ir jo broli, kur susigalvoja naują verslo vertikalų žaluminos auginimą. Tai jo turi petražolų, baziliko, jo eina per visą Lietuvą ir ateina į mūsų namus. Einam susipažinti su Mario ir pasiaiškinam, ką jo daro iki galo. Prašom, paragauti krapą. Žinau, kaip ką, kaip krapai. Tai turbūt, mėgsti aštriai. Matosi, kad žmogus iš Kauno ir studijavo Milane. Bet kaip jokinga, kad mes visą daržą perėjom per 2 minučių 50. Tai čia yra man įspūdinga. Čia yra tobulas verslas. Nu, rytoj, Luka nebegamins valgyti, o įsidės pintelę namuose ir padarys augalų. Augalų. Ponas Daržiulis. Labas, esu aš Luka. O aš Marius. Malonu tave matyti. Tai parodyk tavo karalystę. Paaiškink, kaip čia padarai, dėl to, kad aš įsivaizdavau visai kitaip. Kai man pamatėjau pirmą kartą tavo rezultato, tai nežinojau, kad ta rezultata auga spinte. Tai paaiškink, kaip tu sugalvoji šitos spintos. O, idėja gimė Italijoje, kaip nebūtų keista. Nu, turniausia idėja gimsta Italija, kažkaip žmonės susigalvoja tą nesąmonį. Tai va, visa esmė yra taupyti vietą, bet išnaudoti aukštį. Ir dar klimatą. Ir palaikyti klimatą. Man yra daug pigiau išlaikyti klimatą tokiose patalpose, negu turėti didžiulį šiltą. Jo, į kvadratinį metrą, tai, jeigu turėti... Daug kvadratų, jo, tai būtų žiauriai brangu. Mūsų auginimas dalinamas į 3 etapus, tai auga mažiukai. Čia yra pirma etapa, ne? Čia pirmas etapas, auga mažiukai. O visų pirma, kiek augalių skirtingų turi? Nepasakysiu. Nežinai, dėl to, kad turi dar ir bandymai, kur neaišku, auga ar ne. Taip, labai daug. Ir bet standartinį netgi, turi. Standartas dabar eina jau pagrindas 3 rūšis. Baziliko, petražolė ir kalendra. O bandomės įvairiausius. Mairūnas, čiobrelis, kas dar čia, krapai. Dėl manęs padarysi ir rozmarinų. Prašom, paragauti krapą. Krapai. Žinau, kaip ką, kaip krapai. Tai turbūt. Turbūt kaip krapai. Tai va, ir kiek vazonėlių čia yra, tai irgi neatsakysiu, čia bilė kiek. Yra apie 30-40 tūkstančių vazonų vienetų. Palauk, kiek čia kvadratinių metrų turite? Pačios gamybos yra 300 kvadratinių metrų. Ir į 300 kvadratinių metrų telpa 4 tūkstančių? 40 tūkstančių. 40 tūkstantį vienetų, nu to vazonėlių. Taip. Jeigu reikia čia laistyti, čia tau kantrybė reikia? Tai nelaistom rankom. Yra automatinis laistymas, dušas kitai vadinama. Čia yra dušytė, ne? Kad nuo viršį vaporizuoja, tipo, ne? Jauni augalai gauna dušą, po to jau eina iš šaknų gauna. Iš šaknų? Jo. Tiesiai, ne? Pakyla vanduo ir auga. Ir taip nuo mažiuko auga eksponentiškai iki jau reikiamo dydžio perkelimo į 3 etapą. Ir jau 3 etape, dar porą savaičių ir... Ir į prekybų centrą. Ok, žiūrėk, šiaip, kai susipažinom, aš neįsivaizdavau, ką tu studijavai. Tu studijavai maisto chemiją. Taip. Tai yra technologija. Jo, alimentarė. Tai yra viena iš gražiausių dalykų, kur mes turim Italiją. Tai tau patiko? Man patiko, aš nuo 6 klasės su maistu, nes turėdavau pasigaminti pats valgyti, nu, tai esu dirbęs virėjų, ne vieną vasarą pajūrį, tai gavint moku, visada maistas buvo svarbus gyvenimo dalis, tai va, tai... Transformavai ją ir į darbą. Ir to, truputį jo, ir toks hobis, darbas. Ir... Bet tau patinka, nu, nėra man patinka. Taip, kad... Aš čia kaifuoju, nu, bet tau užtenka, nu, netruksta tau dar su maistą dirbti. Nu, čia užtenka, tu pripildai savo... Taip, galbūt norėčiau restoraną, bet aš jau turbūt turėčiau persiplėšti. Jo, ne, tai patikėk, restoraną yra labai romantika, skamba, bet kai darai, po to miršti. O žiūrėk, aš žinau, kad tu turi tokią patį kopiją savim, yra broli. Tai viena šeima, jisai pasislėpė nuo mane, dingsta, dėl to, kad aš norėjau jį pagauti. Tai tu esi ta chemijos, technologijos dalį, o jis yra ta ekonominės dalį. Ekonominė ir viso gamybinio proceso. Struktūro, procesinė. Jo. Bet aš noriu su juos susipažinti, jisai nuo manęs slėpėsi dėl to, kad bijo kalbėti per televiziją, bet turim jį pamatyti dėl to, kad jūs visų pirma esat kopijos. Jeigu nepasikeistų remelė, tai aš vadinčiu jį Mariju. Aha. Tai būtų sudėtingas.
kiek dabar žmonių dirba čia realiai? Su tai, tu, broli? Turim praktikantą, studentą ir viskas. Trise. Taip. Palau, tu sukūrei, ok, 40 tūkstantį vieneto to mažo augaliuko. Taip. Ir jūs pakuojate ir siuntate visam Lietuvą. Taip. Ir susitvarko praktiškai dviese be praktikantos. I galbūt trijų reikėtų pastovių žmonių, bet užtektų. Čia yra tobulas verslas. Nu, rytoj Luka nebegamins valgyti, o įsidės pintelę namuose ir padarys augalių. Augalių. O miega dar nakties? Miegam labai. Užsimerki ir matai žalią spalvą bazilikų lapelius. Žinai, kaip būna po grybavimo grybai, tai čia bazilikų lapukai. O taigi, aš tave prieš tai pertraukau, tave pradžioj nelabai. Nelabai, sako, ką? Va, tai nu, dėl to, kad kai dar tu neįsivaizduoji, nu, neegzistavo šitas dalykas. Jau truputį bražiau galvoju, kaip ten viskas atrodys, bet iš pradžių tai labai sunkiai jie priprato, ten palaikė viskas ok. Ir visas persilažimas buvo tada, kaip pradėjome vežti vieną prekybos tinklų produkciją. Tada sako, šaunuoliai. Blemba neblogai varo. Jo, padarysim skirtingų padažų. Mhm. Vis tiek ateina vasara, visi pradės griliuoti, mes padarysim pačią paprasčiausią steikiuko, antrekotinį. Jau minučių, nereikia skubėti. Čia tipikalus lietuvis. Buvai Italijas, bet dar nepakankama, reikėjo tau ilgiau pabūti. Girdėjęs, kad dėl išlaikyti šitas dalykas, kad atkartotų saulė, tu susigalvoji šviesą tokia ypatinga. Taip, tai pasidarė ne per vienus metus. Atlikom žiauriai daug eksperimentų su skirtingų gamintojų lempom. O kiek metų šiaip realiai egzistuojat? Šitas daržulis aplamai egzistuoja nuo 2016, bet buvo padarytas nuo 2014. Supratau. Tai va, ir sugalvojom tokią specialų apšvietimą. Jisai į akim žiūrint nelabai matosi. Skirtingos spalvų matosi. Turi. Auksinė, pilkos. Čia yra pilno spektro atkartojantį saulės šviesą LED apšvietimą. Be šiaip genialu, ar viską patys, nu nėra, kad kur nors jau ne, nu tai kaip, nu dirbi, darai, galvoji, kaip čia perdaryti, nu ir va sugalvoji. O nėra, pradžioj būdavo taip, kad nudžiūvė? Buvo visko, oje, tu, kiek išmetėm. Tai, išmetė daug? Daug. Tai tenai su broli, ne, nu vis tiek, jau nuo vaikystės du broli mušasi. Nu, mušasi, nu, tai nebuvo taip, kad jau buvo iki skirybo. Buvo ir dabar visko. Viską būna. Padarysim skirtingų padažų. Mhm. Vis tiek ateina vasara, visi pradės griliuoti, mes padarysim pačią paprasčiausią steikiuko, antrekotinį jautieną. Okay. Ir prie jo įdėsim skirtingų padažų, kad būtų įdomu ir kad žmonės pasiruoštų gerai į vasarą. Man reikia baziliko, tada petražolių gal turi. Petražolių didesnį, mažesnį. Va, šito. Gerai. Šalavija ir čiubrelė. Tobula. Ir mes galime eiti gaminti dabar. Žinoma. Bet kaip jokinga, kad mes va, visą daržą perėjom per 2 minučių 50. Tai čia yra man įspūdinga. Buvo keščiausia leida, kad mes pamatėm, kad galima padaryti ūkį vertikaliai. Dėl to, kad kaip pirmą kartą, kai susipažymo, negalvojo, kad tu tikrai rimtai taip sakei. Bet iš tikrųjų yra vertikaliai, nepatikėjau. Ne, pračioj ne. Nepyk, tu man atnešė gražų baziliko ir aš negalėjau patikėti. Dabar gaminsim kartu vidui šitą nuostabų ūkį. Ne? Taip. Or gamykla, kaip tu vadini? Gamyba. Gamyba. Tai mes ir gaminsim paprasto steikiuko, antrekotinę, nuostabų mėsytę. Svarbiausia, kaip pasirinkti mėsytę. Pradėjom nuo marmorizavimą ir nuo brandinimą. Paaiškinam labai paprastai. Brandinimą yra procesai, kur vyksta, o šlapiai, o sausai. Ir jo yra labai svarbu, kad įvyktų teisiklingi. Teisiklingi temperatūra, teisiklingi drėgmė kiekį. Ir tada mėsite įgauna sodresnį skonį. Ane? Sodrėja tą skonį, aišku, prarandant šiek tiek kilogramų, šiek tiek gramų, bet reikia kažką paukoti, kad mes galėtum gauti. Ko daugiau yra šita marmorizavimą ant romenina ir ko didesnė rezultatą. Kiekvienas šalis turi savo stilius. Jeigu važiuoji į Prancūziją, nori, kad būtų visiškai raudona, bet su marmorizavimo forma. Jeigu važiuoji į Japoniją, kuo daugiau balsva, tuo daugiau kaifuo.
Tai čia yra aukso vidurinė, Lietuvoje turim tikrai labai kokybiško galima ieškoti, bet šalia jo vasarą ko norisi Lietuvoje? Sakyk, drąsiai, sakyk prie mane, sakyk! Salotų, žolių. Žolių. Padažiuką. Padažiu, va šitą. Pomodoriuką. Pomodoriukas nori visi. Tai mes šiandien pabandysim daryti tokio variantų, kad galėtum pasidžiaugti vasarą. Taip. Paaiškink man, kaip reikia elti su baziliku. Dėl to, kad mes jį gaunam namuose. Nusiperkat prekybos. Nusiperkam, ne? Taip. Ir man sunkiausia yra, kad namuose laisti, bet vis tiek jisai kažkaip... Tai, kad išsaugoti baziliką ir turėti jo daugiau, yra stebelį nuskinti virš lapelių ir turi likti du tokie lapeliukai. Okay. Iš jų pasidaugins du. Ir vėl nuskinsi dar du ir taip visada turėsit pastojai šviežią baziliko namį. Bet tu mums sakydama šitas dalykas, nėra kad nuvarai savo verslą, dėl to, kad dabar, kai sužinosim, nusipirsim vieną ir toliau auginam. Ne, žmonės labai daug valgo baziliko, tai yra numeris vienas Lietuvoje. Jo. Prieskonis. Paaiškinsiu jums, kaip paprastai pasidaryti pesto. Senų laikai naudodavom drustuvą. To, kur labai geras daiktas, bet labai negeras dėl savo sveikato, ypač riešas prie ranką. Mes naujoviškai naudojam malytuvai. Kaip reikia pradėti? Reikia česnako. Dabar, jeigu esat labai lietuviai, patriotai, dedat kokio 10 česnako. Bet jeigu mes norim normalizuoti šitas elgesius, mes įdėsim maksimum 2 skiltelių česnako. Užtenka puikiai. Yra žmonės, kur daro su dar mažiau. Tada, kartu su česnako dėsim kedro riešutai. Ir tik kedro. Nepridėkit čia man su kitos riešutų negalima. Kiek maždaug reikia? Ant du česnako reikia 50 gramų kedro riešutų. Gera sauja. Gera sauja, bet jeigu esat Lukas, galite ir 3 saujų, dėl to, kad rankytė labai mažas. Ane? Ir tada pradedam. Pagrindinė ingredientas yra extra virgin oleo. Mes šiandien padarysim jį kaip padažą, tai reiškia, mes nenaudosim sūrį. Ok? Jeigu mes naudotum sūrį, jau jisai įsilydytų visai kitaip. Mes padarysim tokią švelnį baziliko bazę ir dabar pradedam. Įdėjom 3 pagrindinį ingredientus ir sumalam. Su šaukšto pagalbo mes nuleidžiam, kad padėtum viską gerai sumalti, vis tiek yra tokia maža, ir pradedam įdėti mūsų baziliko lapų. Lapelių. Lapelių, tik tai lapelių. Nepradėkit su ką nors kito, bus blogai. Kotelio nesugebėsi pjaustyti ir nebus rezultatą. Ir nebus taip skanu. Dabar įdedam dar extra virgin oleo. Prisiminkit, apie 100 ml reikia extra virgin oleo, kad įgautum tą rezultatą. Gerai? Gerai. Matai spalvą? Dabar šita spalva yra taisyklinga. Matot, kad kia žalė, tamsų, ryški, skani spalva. Dabar. Paimsim kitas mūsų indelė, padarysim kitą mūsų padažą. Kol kas šitą paliekam palisėti, ant galo įdėsim į mišysim dar drusko ir pipiro. Kvapas yra nuostabu. Dabar einam prie sekantį ir mums čia reikės daugiau viską. Mums reikės baziliko, petražolio, raudonelio, čiobrelio, česnako. Okay. Tai aš tada einu viską surinksiu. Gerai. Gerai. Žiūrėk. Aš per tą laiko pasipjaustysiu šiek tiek čilako, dedam iš kartą šiek tiek čili, česnako, dedam 2 didelius skiltelių, kitaip 3, okay? Ir kartu su jo naudosim grekišką riešutą. O ne duos kartumo? Duos šiek tiek, bet ir mums to ir reikia. Dėl to, kad šitam padažą tu gali naudoti o baltą vino aceto, o kaip tai naudoti kažkokią riešutą, kur su savo dėlė duos rūgštumą. Taip. Tai mes pasirinkum šitą variantą. Supratu. Dabar dėsim extra virgin oleo, įdėsim iš kartą daugiau alyvuogių oleo ir jungiam iš kartą malytuvą. Gerai, dabar mes turim tokią skystą. Ane? Beveik kaip tavo mėgstinį. Jo, beveik garstyčių spalvą. Ne? Tai ir dedam... Dar reikia baziliko? Ne, man reikia daug petražolių. Daug petražolių. Jo. Šefe, prašom pjauti. Prašom, atsargiai gerklę. Aha. Jisai minkštas, dėl to galėsim visas naudoti. Jeigu būtų petražolį, kartais parduotuvė būna su labai tokia kieta kota. Tai ten tik tai kota jau parduoma. Jo, jo, jo. Ir dabar, trupučiuką tavo čiobrelio. Ir naudosiu, čia kaip matot, yra džiovinta. Raudonėlė. Raudonėlė iš mano mamos. Tai jisai kvėpia labai stipriai.
Irgi kvepia gerai. Taip. Mums ko dar reikės? Man dar reikės trupučiuką mairūnas ir daugiau petražolių, kad konsistencijai gautų. Jeigu galėsi dar man ieškoti petražolių. Mairūna, pavyzdžiui, Lietuvoje žmonės nelabai ją pažįsta, bet kas pažįsta įsimylė. Mairūna yra nuostabus dalyka. Pavyzdžiui, turi tokią kvapą ypatingą, kur prie mėsos yra nuostabu. Bet prie jautienos ar prie kokios? Jautiena. Dedam dar šiek tiek petražolių dėl konsistencija. Prisiminkit, kad padažu darom visiškai natūralių, be jokių papildomos dalykų, tiesiog konsistenciją padarom iš žolė. Kaip seniai laikai, kaip turėtų būti? Abudu jau pasiekėm konsistencijos, ne? Ko trūksta? Paragauti. Paragauti, paskanauti. Ir antras dalykas trūksta drusko ir pipiro. Matosi, kad žmogus iš Kauno ir studijavo Milane. Užteks. Gerai, dabar pamaišu. Argi gaila? Paimk, va taip. Kaip dabar? Oi, druskos dar reikia. Duok. Tu nepagailė. Palauk, ar patikėti kaunietis su drusku? Jūs labai, labai mėgstat. Gerai, supratau. Vienas žodžių, bus suru. Nebus. Nebus? Nebus. Ir dar šiandien naudosim mano naują draugas, trų padažą, barbekiu padažą. Tai jinai nėra tik tai tobula prie kiaulieno šonkulį, bet ir dar prie taškučių galite pasinaudoti vasarą. Ir kadangi aš žinau, kad Lietuvoje vis tiek yra labai naudojama tą kečupą, šitas yra be jokių spalviklių ir yra labai skanus. Aišku, tinka puikiai ir prie mūsų kepsnis. Padarysim tokią skirtingų ragavimų padažų. Gerai? Tai dabar ko lieka? Kepti mūsų mėsytę. Pagaliau. Dabar pasiruošk, turi laikrodį? Ne, laimingi laiko neskaičiuoja. Laimingi laiko neskaičiuoja. Dedam mūsų mėsytę. Nieko ją nedėdam nei alyvą, nei pipiro, nieko. Tai tada sudeginsim. Skaičiuojam tik tai laiką. Dabar skaičiuosim 2 minučių. Labai paprastai. Vienas. Ne. Laikrodį pažiūrim ir tada pasiruošim apsukti. 2 minučių, nereikia skubėti. Čia tipikalus lietuvis. Buvai Italijas, bet dar nepakankama. Reikėjo tau ilgiau pabūti. Supranti, čia ir reikia kantrybė su to dalyko. Nereikia absoliučiai skubėti. Ir nereikia jo liesti. Taip. Čia yra svarbiausia, jeigu nori, kad mėsos gerai gautųsi, pirmas, pirk garą mėsos. Antras, nelisk. Ir dar trupučiuką aš su ugnelė deginsiu ten, kur yra riebalų, kad būtų traškus, kad būtų skanu. Bet kepant grilių į laukę turbūt nereikia to daryti. Reikia, jeigu turi degintuvas, bet jeigu neturi, tai nereikia. Užtenka va taip daryti. Su kobe irgi galima taip daryti. Prok. Ir viskas. Antrą dalį galima uždaryti, jinai susikaups temperatūra ir mums nebus sunku. Kad mėsa palisėtų, turi vis tiek būti uždengta. Įdėsim ją į tokią keptuvę, kur galėtum subrandinti. Ta laiko, kad jinai teisingai palisėtų. Ir per tą laiko paruošėm apsitvarkom, paruošėm mūsų lėkštę ir įsim pavalgyti. Mes turim mūsų padažuko, kurio yra paruošto. Ne? Ir įsidedam, pamaišom šiek tiek. Ir įsidedam ant lėkštė. Ir dabar, ką padarysim? Pasimsim pirmas mėsytę. Dabar mes pasipjaustom ją. Jinai yra labai minkšta, skani, jau nori įsivalgyti, ne? Nori paragauti gal gabaliuką? Žinoma. Pasimk, pavok. Laidžio tik tai dėl to, kad yra leida, kitaip su kačelio bėgčiu paskui. Įdedam dar ant viršaus šiek tiek ekstra virgino aliejo, pipiro ir drusko.
Tai mum liko skaniausias dalį. Tai prašau, peilį. Ačiū. Sere. Aš pasimsiu tokią. Atsiprašau. Ir ragaujam. Tai gali pradėti nuo kokią nori padažuką ir tiesiog paskanauti to skirtumo, ne? Kaip? Buono. Jau čia varo itališkai, reiškia gerai, jau transformavosi žmogus ant tiek skanu, kad jau kalba itališkai. Kol mes toliau paskanausim la maistą, atsisveikina, pasimatysim kitą savaitę. Nepamirškit, jeigu norite matyti šitą ar kito mūsų laidą, visą laiką yra patalpinto tv3play.lt. Jeigu norite mūsų recepto, visą laiką jo rasite lameista.lt. Nepamirškit, jeigu norite man klausti ką nors, galite visą laiką per mano Instagramą. Nebijokite ir iki kitą kartą. Gerą pavasarį visiems ir garo grilė. Ačiū, iki.